Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, esame Alytuje, čia Alytaus sporto ir rekreacijos centras, kuriame jau po kelių akimirkų prasidės BetSafe LKL čempionato rungtynės. Perišas Petis ir neįveikia dzūkai Šiaulių spaudimo, štai taip, Antanas ir Reikos auklėtiniai. Akimas Raitas labai mėgsta žaisti štai taip nugarą, o vėliau atakuoti krepšį kartais ir taip drastiškai. Donatas Abeckis ir Povilas Šukinas išmaudytas. Galima pakalbėti, vien jau ką reiškia faktas, jog lemiamis akimirkomis su Lietuvos ryto komanda ketvirtajame kelinyje. Aikštelėje buvo Mantvydas Žukauskas, o čia Paulius Danisevičius. Iki pirmojo kelinio pabaigos Paulius Danisevičius. Rungtynių dalyviams Alytuje po šio mačo liks sužaisti tik po trejas rungtynes ir viskas. Čia Sabeckis ir jis pataiko iš trijų taškų zonos. Gediminas Navickas ir gražiai suvaikščiojo kamuolys. Aikštelės šeimininkai ir štai tokia skylė toje gynyboje, čia asmeninėje gynyboje. Jie lygoje 15 taškų 7 kamuoliai. Dabar Birutis grūmėsi, bet Anatolijus Kaširovas pasiema kamuolį ir pelno taškus. Nikas Eislaftas, dar vienas tritaškis, bandantį patriukšmauti tribūnose. Komandas vėl skiria. 13 taškų neilgai. Dabar metimas taiklus. Kaširovas vėl įmasi darbą iš krašto ir pajautė metimo skonę. Ir apie perdavimą galvojo vidurio puolėjas. Galiausiai rinkosi metimą, o Paulius Danisevičius. 11 taškų. Tiek skiria komandas. Ir bandyti atakuoti tarp jų rankų yra naivoka. Zeisloftas labai sunkus metimas. Grėsminga. Net ir Panevėžio Lietkabeliui. Laurynas Birutis vos neperima kamulio. Susigražina į Alytaus Dzūkija ir turi kiekybinę persvarą ir spėja išmesti kamuolį iš trijų taškų zonas. Jeigu dabar pelnys taškus šeimininkai, Petis iš trijų taškų zonas šeria taiklų. Tolimą metimą. Akimas Raitas ir Čelzas Kolisonas puikiai įsijungia į gynybą. Perišas Petis lygina rungtynių rezultatą. Ir Anatolijus Kaširovas atrodytų buvo arti bloko, bet nėra ne tik kad bloko, yra taškai. Nelabai yra dėl ko guosti, šiaip jau neblogai, dabar jisai įsivažiavo. Perišas Petis, Pipiras, čia Sabeckis, Zeislaftas, staigus metimas. Ką turi, tą turi Nikas Zeislaftas. Staigiai išmesti kamuolį. Atakuoti Vytautą Šarakauską, turinti keturias pražangas, čia Gediminas Navickas, Viginsui. Vis dėlto ties tritaškių kamuolys ir Gediminas Žalalis. Mažina skirtumą iki vieno. Širakauskas ir jis bando laimę iš toli ir jis pataiko. Zeisloftas, koks staigus metimas iš trijų taškų zonos. Niekis nekrito, o čia gražus Pauliaus Petrilevičiaus ir Gedimino Žalalio tandemas. Abi komandos turi gerą šansą laimėti, kol kas praktiškai vienodas galimybės. Ir Donatas Sabeckis galės. Gediminas Žalalis. Čia Vytautas Šarakauskas lieka be priežiūros, na ir panašu, kad deda tašką. 99-107 toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.